Sveiki, su jumis Žiburio žinios. Bei Simona. Ir Lukas. Lukai, ar gavai kokią nors širdelę Valentino dienos progą? Ne, Simona. Aš savo pasidavanojau didelį kebabą su miksu. Nu, bet mes kadangi ne apie tai išnekame. Tai pasižiūrėkime, kaip Valentino dieną sutiko mūsų gimnazistai. Kas šiandien per dieną čia, kad tiek daug širdelių ir daliname čiulpinukai? Nors mes žinom, kad visi labai skeptiškai žiūri į šią dieną, bet pasaulyje Valentino diena švenčiama, tai nusprendėme ir mes mokykloje ją simboliškai paminėti. O kaip ją minėsi už mokyklos ribų? Aš asmeniškai Valentino dienos neminiu, nes tiems žmonėms, kuriuos myliu, tai pasakau ir be progos. Kokių priemonių ėmėtis, kad mūsų mokykloje padarytumėt Valentino dieną kuo jaukesnė mokiniams? Tai tikriausiai matote, jog mokiniai karpė širdeles, pakabino balionus, papuošė šią sieną. Taip pat ryte merginams ir vaikinams uždaliname numeriukus ir jie turėjo susirasti savo porą. Greičiausias poras buvo apdovanotas saldžiais prizais. Taip pat pertraukų metu grojo dainos apie meilę. Matau, kad čia labai daug yra prikarpytų širdelių. Gal kažkuriai kirpai tu? Aš kirpau šias rožinės. Galbūt jūs kažkam yra skirtos? Galbūt. Taigi, Mykolai, ką tau reiškia Valentino diena? Man asmeniškai nieko nereiškia, eilinė diena. O galbūt kažkaip visiekia pamenė, galbūt šventi kažkaip? Tikrai ne. Irgi kodėl? Nematau prasmės jau šiuo. O kodėl jūs nematote prasmės, ar jums nieko nereiškia meilė? Reiškia, tai reiškia, bet nemanau, kad reikia atskiros dienos minėti tą meilės dieną. Tiesiog mylėk kiekvieną dieną arba tą meilį. Arnai, ką tau reiškia Valentino diena? Man, nežinau, meilės minėjimo diena, ką aš tau meilę neįsivaizduoju. O kaip tu ją pamini net už mokyklos ribų? Neminiu. Iš draugų galvo. Šią savaitę mūsų laukia dvigubas ekspertas ir mūsų tikroji ekspertė Liucija, kuri pristatys vasario 16-osios minėjimą mūsų gimnazijoje. Sveiki, su jumis laida Ekspertas. Kadangi vasario 16 yra laisva diena, mes šią šventę mokykloje minime vasario 15 dieną. Ryte mokiniams buvo išdalintos tris spalvės juostelės, o šeštosios pamokos pradžioje visi kartu sudainavome Lietuva brangi. Kaip kilo mintis surengti šią akciją? Kadangi mūsų mokykla turi gilias chorinio dainavimo tradicijas ir atsižvelgdama į prezidentės siūlymą, raginimą švęsti vasario 16 netradiciškai, pasitarusi su bendruomenės nariais ir su mokinių seimu ir su mokytojais, inicijavau, pasiūliau tokią akciją. O ką jums pačiai reiškia vasario 16-oji? Turbūt kaip ir kiekvienam lietuviui, tai yra pati didžiausia šventė mūsų lietuvių. Ir iš tikrųjų valstybė, mūsų valstybė yra tokia, kokia esame mes.
Dėkojame Robertai, jį grįžo prie senųjų savo šaknų ir aišku, pakalbino mūsų nauja ekspertė Liucija. Na, o dabar, Simona? Lukai, aš girdėjau, kad tu mūsų gimnazijoje diktuoji madas. Tikrai taip, Simona, ne bet kokias madas, o žiemos madas. Nors žiema ir baigėsi, bet vis dėlto aš vis dar jas diktuoju. Skamba tikrai įdomiai. Manau, tai norėtų pamatyti ir kiti gimnazistai. Tad pasižiūrėkime, ką mums šiandien paruošė Brigita. Sveiki visi, su jumis madus reidas ir aš jau vedėja Brigita. Ir šiais metais tai pirmas madus reidas. Žodžiu, pažiūrėkime, kaip mūsų gimnazistai rengiasi žiemą. Labai pavyzdinga matau esi mokinė. Su švarkiku visados nešioji? Ne. Kodėl? Nes nepatogu ir šalta. Kaip pavertini savo stilių? Žiemiškai. Gerai. 10 baliai sistema. Ai, 10. Kodėl 10? Nes man patinka taip, kaip aš rengiuosi. Man tavo mėgstinis šitas toks negaliu, žiauriai nerealus. Papasakau, kaip tu su juo jaukiesi. Gerai. Kodėl būtent šitą nusipirkame? Nes patiko. Kuom patiko? Išvaizda. Vaizda. O kaip manai, kodėl žmonės rengiasi žiemą tamsiai, o vasarą ryškiau? Nežinau. Kodėl taip tamsiai apsirengus? Taip jau išėjo. O kodėl žmonės rengiasi žiemą tamsiai, o vasarą ryškiau? Nes kai saulė šviečia gera nuotaika, tai nori su ryškiau apsirengti. O nemanai, kad jeigu žiemą apsirengtų ryškiau, tai būtų taip ir ne taip niūru? Manau. Tai kaip vertini savo žiemos stilių? Ką žinau, paprastas. O 10 balių sistemų? 11. Kodėl 11? Nežinau. Yra tik tai 10. Nu gerai, 5. O kaip manai, kodėl žmonės žiemą rengiasi tamsiai, o vasarą šviesiai? Nežinau, aš visada juodai rengiuosi. Nu, ne šiandien, bet tamsiai visada, tai ką žinau, nežinau. Gerai, labai gražus mėgstinis. O va, mūsų gražioji Augustė labai madinga, o mėgstinis tiesiog awesome. Papasakau, kaip jautiesi? Šiaip, kadangi 12 klasė, žinot, ne. Nelabai 12-okai, tokia, žinai, kaip pasakyti, stadija gražiai atrodyti, bet šiandien pasistengiau labai ir jaučiuosi labai gerai. Sulaukiu daugybės komplimentų. Labai, tikrai šaunaliai, labai pasirūpinai savo išvaizdą, tikrai. Stengiuosi ir aš labai linkiu ir kitiems tai daryti ir pažadu dar gal kada grįžti į mados reidą. Labas, Lukai. Labą dieną. Tai kaip vertini savo žiemos stilių? Batai žieminiai, mėgstinis, nu maikutį nepriekūčia, ko žinau šiltai, nu džinsai nepriekų, turėčiau su treninginim kaip visi. O kaip manai, kodėl žiemą žmonės rengiasi tamsiai, o vasarą ryškiai? Kodėl tamsiai? Aš labai tamsiai. Vietoj atšvaitų. Va, jinai tamsiai atrodo, pažiūrėkite, kokia šviesi, jinai tamsiai atrodo, ne. Stereotipas, bang, sukriotas. Ne, šiaip žiemą, žinai, šalta, tamsios spalvos, tai ir nuotaika tokia niūri, tai dėl tų rengias tamsiai, jeigu vasarą, žinai, iš savo tie blizgo daro ir rengiasi šviesi. Nes turgui nėra daugiau kitų spalvų. Žiemą. Aš turgui neperku, man mama siūna. Gerai, dėkui. Lukai, žinok, aš labai skubu, nes man reikia nusipirkti šimtadienį jopelę. Jopelę? Aš žinau, kas yra futbolininkas Pelė. Žinau dabartinį italų futbolininką Graziano Pelė, bet kas yra jopelė, Simona? Nu, pagalvok, Lukai, kam mergina jopelės? Šimtadienis. Jopelės. Man tai asocijuojasi su Simona su Pelė, todėl aš tikrai nežinau. Na, pasižiūrėkime, gal žino kiti mokiniai. Gal žinot, kas yra jopelė? Jopelė? Ne, neįsivaizduoju, kas. Kas tokia? Jopelė. Ne, nežinau, pirmą kartą girdžiu. Jopelė? Pavadinimas? Taip, kieno? Daikto? Taip. Daugiau nesakysiu. Jobelė. Tai. Gal su kokiais augalais susiję, skamba kaip spūkstažalis pavadinimas. Gal kažkas su opim susiję? Ne. Nežinau. Obelė? Nežinau. Nežinau. Neįsivaizduoju. Gitana žinu, sakyk Gitana. Kas? Kas yra jopelė? Daima. Jo lopos. Gėlės pavadinimas.
Jo, pelė. Gal su augalu ar kokiu vaisiu? Daug. Gal čia koks įrankis? Jo, pelė. Jo, jo bet pelė. Jo, mano pelė. Upelis. Jo, pelis, upelis. Jo, pelė? Tai gal upelis? Ne. O čia kažkas su gyvūnais susiję? O su kuo susiję? Su drabužiais. Drabužiais. Čia gal koks sijonas? Panašiai. Čia gal koks tautiškas drabužis? Gal kokio škoto sijonėlis? Ne. Tai čia gal... Sijonas gal? Suknerį. Tai čia gal tas futbolininkas? Kas kas? Neįsivaizduoju. Man pasakinėja, nu su drabužiais. Nežinau, pakartokit žodį. Jo pelį. Jo pelį. Neįsivaizduoju iš tikrųjų. Kas? Džins? Negui pelį, kas? Suknelį. Jo pelį. Nu tai jo vėspelį. Nu jo vėspelį. Nežinau, čia kokia šakelė, kas nors tokia gal. Tai galbūt koks nors sijonas arba suknelį. Gal suknelį? Taip, Simona, dabar žinau, kas yra jo pelį. Dėkojame Doviliai, naujai mūsų klausimėlio vedėjai. Na, o dabar komercinis pasiūlymas dvyliktokams ir tau, Lukai. Iki mokslo metų pabaigos liko 100 dienų. Tad pasipuoškite, pasitemkite ir gerai sudalyvaukite 100-dienyje. Su jumis buvo Žiburio žinios. Norit sausainį? Nerūkėkit, nebrant. Žiburio žinios. Ir nepavykusi rubrika be pavadinimų. Matome fone besimėgaujančius žmonės pietumis. Taigi... Ne, viena, gerai visada. Jūs filmuos? Nefilmuoja. Ne... kad nešviečia na lemputė, aš žinau, kad nešviečia lemputė, tai nefilmuoja. Lukai, ar žinai, kokia vakar buvo diena? Trečiadienis? Ne. Pirmadienis? Ne. Ketvirtadienis, manau.